Iškrės ką nors, man reikia pradžios. Pagirti. Nu neblogai, bet ką nors naujesnių, ko anksčiau nebuvo. Ką tu čia darai? Čia per ausiesi, tipo, ne? Na, į ką? Ką tu čia darai dabar? Kaip tau negėda? Pažiūrėk, ką tu čia darai. Be gėda, filmuoju aš tą, įdėsi į internetą. Sveiki, gyvi mieli žiūrovai. Visai čia linksma, vat. Matai, koks motorolleris stovi savo mašina. Skarbonkiai nupepsi. Labai įdomu. Tiesiog kažkas tais nuostabaus. Suoliukai. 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 Suoliukas. Žiūrėkit, kaip mašina įkalinta. Kaip gražiai, kaip pas karalius. Taigi va, sumaščiau. Pasivaikščiau truputėlį. Ko nori, šuniuk, ko nori. Šitie medžiai man labai patinka. A, tiesa, aš apsikripau. Kur aš po Vilnių patekau? Aš čia nebuvau. Lemma, kas čia daryti? Į kitą pusę. A, čia va tas namas kažkoks vijokliais apaugęs. Baisiausiai. Taip, čia matyt tai, kad gerai yra. Bazlaiteris. Spėmelis. Bėgam į kalną. Kūpiam į kalną. Leidžiamės nuo kalno. Ir atsileidom į parką. Kelias į parką eina čia. Aš einu į parką. La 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 la. La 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 la. Ir štai atsiveria mums vaizdas nejučia. Koksai gražus yra mūsų šitas Blackburn parkas. Tai jau, vaikeli, tu čia pažiūrėk, kaip yra. Lelijos žydi, jau nudžiūvę per senai. Ir tu net nematai, kaip čia visai gražiai pražydo. Kažkokia nendrė ir žąsis ar antis ten. Aš net neįsivaizduoju, ką čia šneku. Kažkokias pievas aš kuriu čia nejučia. Va kokius jausmus man suteikė šis parkas. Ir gal aš baigsiu jau dabar eiliuoti čia. Nu gerai, baigiau jau. Čia žąsis ar antis, nu ir ką tu čia man pasakysi? Kur bėgi? Tai kur bėgi, jau prikrovai kelnes, ane? Nu, taip ir žinojau. Nieko čia, tokio jau čia vajeto. Nu, gal jūs kietesnės? Nu, nebijokit, aš geras vaikutis. Palauk. Ką sakai? Tai kur bėga čia, kai vamzdžiai kažkokį pūščioja? Tai skudučiais koksai vema kontrabosų. Ai, čia gražiai viskas atrodo šitam parke. Štai ir maišelis medyje. Fainiausias. Ir čia žiūrėk, vidury vandens sala kažkokia su medžiais. Kas čia per velnes? Kiek ten tankiai priaugę jų. O, velnes, ką aš čia padariau?
A? Čia tai moku. Va čia jau pasigyrė. O, čia nusileiskim. O, čia visai gražu. Nu, jei nebūtų tų maišelių, dar ten maišelis, tai būtų tikrai gražu. Na va, išeinam iš to nelemtai neblogo parko. Ir gal kada nors dar šis nusivesi į didįjį parką Blackburno. Biški toks tai fainesnis, dar fainesnis parkelis. Jeigu būsit geri, tai nusivesiu. Grįžtu namo, Lukas. Čia vėjas jam neleidžia lipti į kalną, o įsilipa iškėlęs ranką. Ir jis užkaups į kalną ir bus didvyris. Sumąsčiau padaryti tokį vieną bajeronsą. Pasimsim gitarėlę ir pabandysiu ekspromtu sugalvot kažką tai tokį, kad ten tralelę, žodžiu, tokią dainelę ar panašiai, kažkas tai žiūrėsim, vienu žodžiu, kas išeis. Nu, vieną kartą kažkada bandžiau ir kažkas tai išėjo, bet tai ten, aišku, nesąmonė buvo, ir dabar bus nesąmonė. Ir turbūt tokia ir esmė yra šito mano sumanymu. Sim kojelę. Aišku, pabandom. Bandysiu. Jaučius įsiderinęs bus. Dar aš ir nemukuriu. Gerai, sakykim, bus gerai. Ir ką, pabandom kažką tai sukurti. Vieną kartą aš ėjau keliu. Vieną kartą aš ėjau ilgų kelių. Gerai, kitas variantas, koks nors kitoks. Važiuoja traktoriukas ir pamato jis Porsche. O ne, jau kažką sugalvojau. Važiuoja traktoriukas ir pamato jis Porsche. Na ir žodžiu, po ilgų bandymų sukurti kažkokią tai dainelę, turiuką ir kaip jis pamatė Porsche, štai iki kiek pajudėjau. Gyveno traktoriukas, ir pamatė jis Porsche.
nieko nesugalvojau. Tiksliau, neradau kartų, kuris tiktų, nes aš nemoku groti su gitara. Gerai, ką nors kitką pabandom. O, kur tu varai, paukštelį? Kur tu varai, paukštelį? O, kur tu varai, paukštelį? Aš pamačiau tave pro langą. Kur tu varai, paukštelį? O, kur tu varai, paukštelį? Aš pamačiau tave. Gražus paukštelį, oi paukštelį. Oi, kur tu varai, paukštelį. Nu, užteščiai šitų nesąmonį jaučiu, iškarpysiu viską, nieko nepaliksiu, ką nors pieno, kad maždaug suprastumėt, ką norėjau padaryti. Ir parašykit man kokią nors durną temą, aš pabandysiu padainuoti per kitą blogą. Pagal tą temą. Dar prisiminiau, kad gavau klausimėlį vieną dvigubą tokį. Kuo dirbi? Tai aš dirbu, kaip sakant, konditerijos fabrike. Ten ne taip linksma kaip skamba, bet skaniai kvepia visada. Ir labai norisi kokio nors pyragėlių atsikast, bet negali. Taip, kad va taip. Kitas klausimėlis, kad čia man kažkaip labai nesimato. Ar vienas gyveni tenai, ar su tėvais? Tai gyvenu su sese jaunesne ir su mama. Mama, manau, šiandien bus viskas. Taigi, nedarysiu gal taip dažnai klipų, kaip iš pat pradžių dariau, bet darysiu visgi, nesustosiu, kol nepasakysiu, kad baigiau, tai tol ir nebaigsiu. Nežinau, po kiek laiko kelsiu vėl sekantį klipą, kai vėl išeis kažkas, gal rytoj, gal ne rytoj, gal vakar, bet įkelsiu. Taip kad iki.